Sveiki visi, gavau šešetą mystery box, nu čia gal labiau mystery paketai, norėčiau pasidalinti, kas juose, taigi kai kurių kainų net nežinau, kadangi nėra kaip atpažinti, nėra jokių sekimo numerių, bet čia tikrai labai pigus. Ausinės. Ok, reiks pabandyti vėliau. Bet turbūt, kad kaina iki 1 euro. Kas čia? A, čia tuščius. Ok, sekantis. Ok, turbūt, kad tas pats selleris buvo. Panašu, kad ir čia tas pats, tik kitos spalvos. Ne, tokios pačios. Euras 85 už tą. Gal kas pasakys, kas čia pardaiktas? Neįsivaizduoju. O, koks rinkinukas. Atseit, Apple ausinės. Lightning kabelis krovimui ir blokelis. Ai, tiesa, šitas 4M1 ir šiuo metu brangiausias 8,80. USB lemputė. Na, kasgi čia dabar? Ausų krapštukas vaikams su šviesele. Na, dar tokio nesu matęs. 5 viename. Įdomu, įdomu. Jo. Skaičiuotuvas pakabukas raktų. O, dar ir su baterijom veikia. Prikolas. Okay. Pakrovėjo laidas iš USB į visus tris. Mikro USB, Type-C ir iPhone'ams Lightning'as. Ir kas čia paskutinis? Net neįsivaizduoju. Čia kažkas panašaus, kad anykščių sudėti ir kad geriau, jautriau reaguotų ekranas į jūsų pirštus. Atseit žaidžiant kažką, tai didelis jautrumas. Jo, 2 vienetai. Na va, šiai dienai tiek. Dar turėtų ateiti apie 20. Tad, neturėdamas ką veikti, būtinai padarysiu dar video. Да.
vaikai gražėjo, visą.